Jokios klaidos nėra. Jūs nebegyvas. Miręs? Aš esu gyvas, gyvas. Sveiki, gyvi. Komedijos Aš gyvas radio centro premjera. Prikelkit mane, prašau, ir namus gražinkit. Tomai prikelsim, bet po savaitės. Rugsėjo 28. Visose Forum Cinemas. Pasijok pats pirmas ir sužinok, kas būna, kai vieną dieną atsibundi miręs. O tai kur man dabar eiti? Eikite jūs namo.